Gaminamės rytmetinę kavytę. Papusryčiavom, dedamės daiktus, važiuosim. Šiandien kur važiuojam? Į polę čia bandysim ieškot kokią laivelę paplaukti iki salų ar kažką panašaus. Jo, bandysim tyrinėti. Atvažiavom į Poreč miestelį, čia tokiam parkingą pasistatėm. Dar daug vietos, anksti ryte, 10 valandą. Eisim ieškoti pramogų. Už parkingą 1 valanda, euras 50. Tai manau visą dieną čia ir prastovėsim. Atėjom jau į centrinę dalį. Eisim ieškoti pramogų. Einam pakeliui, matom turistų informaciją. Atrodo atidaryta, nueisim. Nieko gero nesužinojom naujo, tai einam tiesiog pasivaikščioti ir pakrantę paieškoti pramogų tiesiog paprastuoju būdu. Nenusisekė mūsų planas, pasirodo visi laivelių turai vakariniai labiau. Tai artimiausias kažkur pusė 6 tik tais. Dabar yra pusė 11 dar. Tai reikia... Galvosim planą B kažkur. Galvosim, ką čia dar nuveikus. Iki to. Atvažiavom į Vyrusar miestelį. Ieškosim čia. Ore čia taip ir nieko nepavyko surasti, kas greitų metu plukdyti kur nors. O čia pasižiūrėjom, turėtų būti daugiau tokių pramogų, tai žiūrėsim. Čia tas miestelis yra už maždaug 8 km, tai ilgai nevažiavom. Irgi toks labai turistinis. Atėjom į paplaudinę, pasipležint Vyrusar miestelį, atsirinkom pramogas, tai yra galimybė arba rytoj iš ryto, arba šiandien už 2 valandų. Tai nusprendėm bandyti turbūt šiandien, tik tais, jo, turim dabar 2 valandas, tai pasipležinsim, pavalgysim ir lauksim. Čia tas paplūdimys priklauso tokiam kempingui. Labai daug žmonių su nameliais, su palapinėm. Yra čia barelių, tokia visa didelė teritorija gražiai sutvarkyta. Šiaip labai džiaugiamės čia šito Vyrusar miestelio. Gal toks mažesnis, ramesnis. Jaukas toksai. Turi paplūdimių ir va čia tų pramogų nemažai, tai rekomenduojam, jei kas norėsit. Jo, ir parkingas nemokamai, kur šiaip ratai sunku rasti kažkur nemokamai, tai va, čia gavom. Už kilometrą, aišku, yra tas parkingas, bet vis tiek, nemokamai. Nemokamai.
mūsų laiviukas atplaukė. Atplaukėm, tai mūsų ekskursija yra prie Lim kanjono. Tai čia yra kapitono Morgano urvas, eisim pasižiūrėti. Tai labai daug faktų nepasakė ekskursijos vadovas, bet iš esmės kapitonas Morganas buvo piratas. Ir pasak legendos, čia buvo jo urvas, kuris slėpdavo savo lobį, ar dalį lobį. Tai toks vat urvas kapitono Morgano. Labiau primena viskio turbūt urvą. Na kaip jau jautiesi kaip piratų lobis? Jo, ką tik mums apie tai išreikė. Jau kaip per reikalą sumokėjom, bet man pasakė marai. Gavom po atvirą dantį. Toks aurus, kur pasak legendos, slėpdavo lobius piratai. O dabar turistinė vieta. Šiaip gražus vaizdas į jūrą, tai turbūt nesimatys. Bet vertėjo plaukti. Baigėsi mūsų pasiplaukėjimas, užtrukom 2 valandas. Tai vienam žmogui kainavo 25 eurus, nuplaukėm prie Lim kanjono, ten galėjom prie kapitono Morgano urvo pasivaikščioti, sumokėjo papildomą eurą. Šiaip visai, turbūt, normaliai. Faina, jo, delfinus dar pamatėm. Jo, turbūt geriausias bonusas buvo jo, kad delfinus pamatėm, tai ir užsiskaitė tie 26 eurai bendrai žmogui. Jo, šiaip visai faina, davė gėrimo. Nemokomai. Kas buvo netikėta. Tai va, dabar einam link automobilio, važiuosim link namų. Taip, vakare.
Pakeliui sustojom dar į Lidlą. Turbūt vieną įspūdingesnių aikštelio parkingo. Grįžom jau iš šiandienos pasivažinėjimo visų, o vakarienį Jėva iškepė lazaniją. Tai vėl itališkas maistas antrą dieną išėlės pas mus. Skanaus. Tai va tokia dienelė šiandien mūsų. Iki rytojaus. Iki. Labas rytas. Labas rytas. Tai šiandien važiuosim į... Karakas salą, pležint. Norim bandyti šitą paplūdimį, bet šitas nusileidimas neaišku koks. Reikės ieškoti su statu ir nelabai atrodo, kad čia yra ta kelis. Va tokiu keliu einam, ten va yra vienas paplūdimys ir čia kitas didesnis. Šiaip įspūdinga tikrai sala po kol kas. Atėjom prie paplūdimio, gavom pirmą eilę. Labai, ką skratį turbūt ne kiekvieną kartą gausi. Paplūdimys vadinasi, o Prana Bay. Tai po kol kas atrodo labai spūdingas. Automobilį pasilikom tam kalne, kur matot už manęs. Čia reikėjo nemažai paeiti, bet vertėjo. Dar toks pastebėjimas, kad šito įlankoje, kurioje mes esam, vandens temperatūra yra beveik 3,5 laipsnio žemesnė, negu kur vakar buvom paplūdimyje Vyrastar miestelį, atrodo taip vadinasi. Tai vakar buvo 27,3, o čia tik 23,9. Nors oro temperatūra panaši 32 laipsniai. Turim vieną pramogą. Čia su tokiu aparatu galima snorkelinti ir žiūrėti žuvytas po vandenį.
Tai va čia taip. Snorkelina Gediminas. Čia atrodo toks atokus paplūdimys, bet vis tiek yra prekiautojai, kurie pardavinėja bandeles visokias. Taip gavosi, kad visą dieną prabuvom šitam paplūdimį. Labai geras, rekomenduojam. Tai va dabar reikia tik pareiti iki mašinos. O mūsų mašina ten va kažkur. Reikės kopti su tapkėm. Šiaip taip ir užlipam prie kelio. Čia toks dar yra pastebėjimas, kad daug kas pasideda akmenį po mašiną, kad nenurėdėtų. Jeigu blogai rankinis laiko. Tai jau važiuosim namelio. Baigėsi mūsų šiandien atrakcijos. To both navigate the apocalypse and pick up a Best Special Effects nomination. Like, share and subscribe.